Skubis 2 atvyksta į kino teatrus. Metas balionams. Skubi, o tu supranti, kur mes esam? Ne. Tai apsidairyk, nu. Švari, moderni estetika, vyraujanti mėlyna spalva. Mes esam... Ikeja. Sakalo įtūžyje. Ar išgirdau Ikeja? Ne, sakiau sakalo įtūžyje. Taip kaip tu. Wow, wow, wow. Šegi ir Skubi pagrobė? Aha. Mėlynas spindulys pašvietė iš dangaus ir traukė. Aš einu sau. Aš tai galvoju, jeigu draugai būtų šalia, niekas jo nebūtų grobę. Gerai, pamokslus gali ir praleisti. Kad išspręstume šią misteriją. Nu, kam prireikė Skubi ir Šegio? Nenutuokiu, bet robotas jis tikrai visai gerus daro. Na, bet jei tie robotui pridaro bėdos, tai gal geriau su juo neprasidėti. Turime grįžti į pradžią. Hei! Šitas valkotėlė eina su mani. Ne valkotėlė jis. Gerai, tada kuo jis vardu? Jis... Skubis. O krikšto vardas? Dubis. Pavardė. Du. Ponai, sveiki atvykę. Šiais metais. Čia ne apie bičią su guminė kaukė. Būčiau pabėgęs, jei ne jūs, netašyti iš peros. Čia apie vieną iš mūsų. Sveiki atvykę į Sakalo įtūžį. Pilnas Sakalas. Palauk. Šviesa įjungia. Kur mano balionai, didi? Kai aš ištariu Sakalo įtūžis, reikia paleisti balionus. O, puikiai, žiauriai laiku. Manau, reikėtų prisisekti. Gal tai nuves iki nusikaltėlio? Jėtau, jis naudojosi Netflix'u iš savo mamos akaunto. Čia visiška neteisybė prieš tuos, kurie moka savo pinigais. O tai ką, Netflix'as mokamas? Ir važiuoju! Jeigu išeina, tai jau atsekit gal mus. Aisim mes. Skubis 2. Man atrodo, kad filmas bus apie ištakas. O tai bus gražu. Norėčiau, kad mane Valinskai negarsintų. Pasvajok. Greitai kinuose.